vaikystėje visą laiką buvau tokia nenuorama. Mano geriausi draugai būdavo berniukai. Amžinas chaosas, amžinas virsmas, visą laiką tos energijos per kalnus. Nelabai ir pasikeičiau matyt. Nors pačiai save uždegti ir kitus kažkaip užkrėsti. Stiliaus susiformavimas, aš manau, kad prasideda vienareikšmiškai nuo asmenybės. Ir kartais tas rūbas, kurį tu užsidedi, kuris vienam tinka, o tau gali visiškai netikti. Tik dėl to, kad nepabrėžia tavo asmenybės, jos neišpildo, neišryškina. Pažinti save, nemėgdžioti kitų, o leisti per tas paieškas pažinti ir atrasti, kas tu esi iš tikrųjų. Skirtingais momentais skirtingi dalykai tave daro laimingą. Vaiko šypsena yra malonumas, buvimas su artimaisiais, galų gale, jeigu jauti poreikį nusipirkti naujus batus ir be ilgų paieškų juos atrandi, tai irgi yra laimė. Follow in my soul.